BetSafe. Lažybos gyvai. Gerai, diena praėjo, nesunki, kelionė ta tokia pakankamai trumpa. Valandą dar autobusu važiavom, tai sakyčiau, viskas labai tvarkingai. Aikštė iš tikrųjų ne pati geriausia, bet nepadarysi, kokios yra sąlygos, turim taip ir ruoštis. Nu, manau, kad ir taip viskas bus gerai. Negalėjau pradėti atostogauti, nes žinojau, kad laukia rinktinė. Tai todėl treniravausi su Žalgirio komanda ir, manau, pavyko sėkmingai išlaikyti sportinę formą. Kalbėjau su treneriu Jankausku ir su treneriu iš Dinamo. Sakė, kad vis tiek turiu kažkiek pailsėti, tai savaitę praleidau iš vis be treniruočių. Vėliau pradėjau biškį judėti sporto salėje, kažkiek treniruočių padariau su trakais. Nu, šiandien atvažiavau į rinktinę, manau, kad stipriai ta forma mano nėra kritus ir viskas bus gerai. Akcentuojam, kaip žaidžia estai, kaip turime mežais, kaip išnaudoti jų silpnasias vietas ir paversti tai mūsų stiprybėms. Dar šiandien analizavom biškį, rytoj analizuosim jų rungtynes, bandysim rasti kažkokias spragas jų gynyboje ir bandysim tai vykdyti rungtynės. Kaip ir visada, žinom, kad visos tos mūsų trys šalės yra panašio lygio, manau, kas turės daugiau noro, tas ir laimės tą taurę. Bet į tuo jau būtų gerai, ar ne, sugražinti Lietuvą? Na, aišku, dvi praeitas, sakykime, tas Baltijos taurės turėjom labai gerų šansų, žaidėm tikrai neblogai, bet kažkaip nepavykdavo laimėti prieš Latvius, nu, manau, kad šiais metais viskas pasikeis ir atvešim tą taurę namo. Jį reikia atvežti. Tai to ir tikėsime, žaisime galbūt daugiau pirmų numerių, negu įprastai žaidžiant atrankinėse varžybose ir tikėsimės, atiduosim visas jėgas ir tikėsimės į pergalę.